Sveiki. Labą. Ekspremjeras Algirdas Butkevičius sako, kad jūs užsiimate, kaip valdančioji dauguma, užsiimate politinę savižudybę. Sakykit, kodėl jūs tai darote artėjant rinkimams? Na štai, dėl žadėto neapmokestinamo pajamų dydžio dvigubai mažesnis bus nei žadėta. Dėl vaiko pinigų ateina ministras Šapoka į Seimą, sako, ne to, kas žadėta nebus, vaiko pinigai tiek neauks. Dėl dėstytojų atlyginimo taip pat žadėta daugiau augimas, auga mažiau ir sako, kad dėstytojai patys kalti neužsidirba. Ir greta to yra nauji mokesčiai vedami, nors irgi žadėta, kad jų nebus, bet štai turime daug kritikuotą taršos mokestį, turim šiandien nuskambėjusi variantą nekilnojamo turto mokesčio, kuris ten paliečia. Na, šiaip keistas yra, jau Ingrida Šimonytė jį sukritikavo, kaip negyvendinanti to, dėl ko jis yra. Sakykit, kodėl, jeigu jums negaila žmonių, tai bent pagailėkit valstiečių, kodėl jūs tai darot prieš rinkimus? Jeigu vienu sakiniu, tai ir neapmokestinamas pajamų dydis auga, ir vaiko pinigai auga, ir visi kiti išvardinti dalykai iš tikrųjų eina gerin, tik tai ne tokiais tempais, kaip buvo žadėta. Kodėl? Taip. Todėl, kad ir kitais metais ekonomikos augimas yra daugiau negu trečdalis lėtesnis negu šiemet. Jeigu mes pas 400 milijonų papildomų turėtume, viskas būtų lygiai taip, kaip žadėta. Deja, tai priklauso ne tik nuo vyriausybės, tai priklauso ir nuo objektyvių priežasčių. Bet vaiko pinigai vis dėlto didės daugiau nei sakė ministras Šapoka atėjęs į Seimą. Kokį vaidmenį atlieka ministras Šapoka? Jis gazdina žmonės ar gazdina Seimą? Ką jis daro ateidamas, sakydamas, ne, to nebus, mes nieko nedidinsime? Ministras Šapoka pačioje blogiausia situacija, nes yra tas ministras, nuo kurio priklauso iš tikrųjų finansai, visi nori daugiau, jam tenka kartais pasakyti, kokia yra realybė. Bet šiuo atveju pasakė, kokia nėra realybė. Jo, šiuo atveju mes grįžtam prie to vaiko pinigų modelio, kuris buvo labai aiškiai siūlytas vyriausybės iš karto. Padidinkim visiems 100 eurų tiem, kam labiausiai reikia, puikiai pasiteisinęs modelis, 60 eurų kitiem. Per 2 metus dvigubai padidintas vaikų, kurie gauna skaičius vaiko pinigus ir dvigubai išauginta išmoka nuo 30 ir 50 iki 60 ir 100. Tai labai daug. Na, bet šiuo atveju Šapoka pagazino visą Lietuvą atėjęs aną savaitę, įsiemė, dabar viskas bus šiek tiek kitaip, šiek tiek geriau. Žiūrėkit, taršos mokestis, kodėl jis yra toks? Na, daug kas jį kritikavo. Kodėl, pavyzdžiui, neįvedus taršos mokesčio ten, kur iš tikrųjų teršiama, pavyzdžiui, kodėl neapmokestinami lėktuvų bilietai, jų korlaiviai teršia labai smarkiai, kodėl nėra mokesčio žemės ūkio technikai, kiaulių augintojam, kurie teršia daug labiau arba nemažiau negu vairuotojai. Žemės ūkio technikai yra mokestis, kurį moka žemdirbiai papildomas, bet be abejo, mes turime kalbėti apie labai paprastą dalyką. Didesnis gali būti. Gali būti didesnis, bet lygiai taip pat, jeigu mes kalbam iš tikrųjų ir pasižiūrim į visą Europos, na, kitas šalis, pavyzdžius, mes turėtume vis dėlto sakyti, ta už taršą reikia mokėti. Šiuo atveju mes vis tiek mokam. Žmonės tiesiog nesuvokia, kad mes pasiėmėm iš biudžeto pinigus, kuriuos dadam į programas kovai su tarša ir išdalinam visiems po lygiai. Tai šiuo atveju kiaulės, lėktuvai teršia abejonės, mažiau labiau. Tie patys kiaulių kompleksai buvo pasiūlymai iš aplinkos ministerijos, kuriam galbūt bus pritarta. Aš galbūt sutinku linku. Vadinasi, aš sutinku, dėl ko jis lenkia. Tai iš tikrųjų žemdirbiai šiuo atveju liko kraštutiniai šios vyriausybės tikrai. Atrodo, valstiečiai atėjo valdžią, bet turbūt labiausiai prastėjo situacija žemdirbių. Tai aš sutinku, kad iš tikrųjų ten yra apie ką kalbėti, bet jau reikia vis dėlto pripažinti, kad ten irgi yra labai jautros temos, žali kryžiai, traktoriai važiuojantis ir taip toliau. Tai dėl nekilnojamo turto, na, iš tikrųjų, kodėl neįvedus visuotinio mokesčio, kuris lengviau administruojamas, kuris yra teisingesnis negu tai, kas padaryta dabar, koks šis sprendimas keista 150 tūkstančių minimumas? Galima, bet jeigu mes tokį pasipriešinimą turime, kad ir Seime, kalbant apie 1%, kurie mokėtų valdantis didžiausią turtą, šiuo atveju turbūt sunku tikėtis, kad visuotinis mokestis turėtų politinį palaikymą. Vienas dalykas, antras dalykas, sutikim, tiem, kas turi brangų turtą, susimokėti nedidelį mokestį yra vienas dalykas. Pensininkam, kurių yra Lietuvoje 800 tūkstančių, susimokėti, kad ir 40 eurų per metus gali būti jautru. Daugiavaikiam, kaimuose gyvenančiam, socialinės atskirties šeimuose, tai yra jautru. Reiškia, mes turime vėl eiti išimtis ir atsakymas paprastas. Ponia Šimonytė per krizę net nesiryžo visuotinio mokesčio įvesti, tai lygiai tas pats ir dabartiniai valdantieji to nesiryžta padaryti. Gal kiti padarys. Bet jeigu registrų centras turės viską perskaičiuoti, nes dabar tos sumos yra mažesnės, jeigu jos bus arčiau realybės, tai bazė padidės mokėtojų to mokesčio. Tai mes... Ir mes turėsim, iš esmės mes jau dabar turim vilniečio mokesčių, valdančiųjų kerštas vilniečiams už tai, kad nebalsuoja už valstiečius. Būtent mes jau dabar turime turto mokestį, kuris yra mokamas, kalbant apie nekilnojamą turtą, nuo brangaus turto, tiesiog kartelė šiek tiek mažėja. O faktas yra labai paprastas. Jeigu mes kalbam apie visuotinį, tai yra 100 milijonų, bet tai yra 100 milijonų ne iš kažkur žmonių kišenės. Na, o kiek gausit dabar iš tokio turto mokesčio? Labai nedaug, apie 80 milijonų. Gal dar mažiau? Gal dar mažiau, ne. O kam iš jūsų tokio reikėjo? Jūs nieko neužkamšysit. Tai yra principo klausimas, ką sakė pona Šapoka. Mes žeminam kartelę ir sakom, kad taip, galbūt teisingiausia būtų kažkada kalbėti apie visuotinį, bet šiuo metu ta situacija nėra gera. Gerai, paskutinis klausimas, šiandien Ramūnas
Ramūnas Karbauskis pasakė, kad premjeras nekurs partijos, kuri vadinsis Tėvynės labui. Ar galit patvirtinti šios žodžius, ar nebus partijos? Aš galiu patvirtinti, kad nebus Tėvynės labui, bet aš visiems žurnalistam, TV3 portalo žurnalistui atrado šį pavadinimą, siūlau pasiekti registrų centrą ir patentų biurą ir pažiūrėti, ar neatsiras kitas pavadinimas. Na, apskritai, bus premjero partija ar per į tą klausimą gali atsitikti tik asmeniškai pats premjeras, bet aš tikrai neatmešiu tokio varianto tikrai. Kad bus partija. Kad gali būti partija, judėjimas, visuomeninė organizacija ar kita forma. Žiūrėsim. Ačiū.